Suprantat, jo, pavyzdžiui, kad yra pozityvios emocijos ir yra negatyvios emocijos. Gerai, tada duosiu jums klausimus, nes pas jūs klausimų nėra. Kaip manote, ar negatyvios ir pozityvios vidinės emocijos tai yra norma, nu, negatyvios, pozityvios, ar žmogus turėtų būti tik pozityvus, ar negatyvus? Norma, okei. O aš, pavyzdžiui, sakau, kad negatyvios emocijos, jausmai, energijos vidinės yra nenorma. Tai yra, neturi būti su žmogu. Norit įrodys? Kaip širdies nėra? Tai širdys myli. Ar širdys gali nekesti, žudyti, privartauti? Negali. Čia kažkas ne taip su žmogum. Nu, žiūrėkite. Aš nepretenduoju kokią šitą absoliutą tiesą, suprantama, jo? Bet jeigu nu, sukūrė kažką, sakykime, ne, nu gerai, gal kažkas iš beždžionės, ten kažkas iš dievo atėjo, nesvarbu, bet sukūrė kažkas tokiais tubulais kūriniais. Mes tubuli. Mes save žalojame mytybą, ten, gyvenimo būdų, tai faktas. Bet principas toksai, mes šnekam apie vidinį pojūtį. Žiūrėkite. Jeigu man būtų norma negatyvi emocija energija, tai jinai manęs nežalotų. Nu, logiškai. Jeigu kas man yra gerai, manęs nežaloja. Tai dabar žiūrėkite, kodėl tada žmogus, kai jisai laimingas, kupinas meilės, kūrybiškumo, džiaugsmo, jisai nenori miego, nenori maisto, jis skraido, jis kūrė, daro. Tai yra, jis pasveiksta, jis neserga, pastebėtų. Toliau, antras, pažiūrėkime pusę, jeigu žmogus depresijoje, negatyvus, irzlus, piktas, jis nori mėgoti, jis nori valgyti, jis neturi energijos, kas su juo atsitinka su laiku, pradė sirgti, negaloti ir gali jisai numirti. Aš žinau, aš dirbu su žmonėmis, aš žinau, kas yra kokios lygos ir taip toliau, bet principas toksai, taigi kaip gali būti norma tai, kas mūsų žaloja. Iš kur mes čia ištraukiam tokią patogią savo tiesą, kad, nu, žinai, ašgi žmogus, ašgi pykstu, galiu duoti snukį. Žinot, yra žmonės taip įsivystė, kad tu gali eit kiemį, sakys, ko žiūri, duosi snukį. Ar čia normalu? Čia, nu, ką darysi? Taip, gerai, čia galbūt toks žmogaus įsivystimo lygis, čia aš neteisiu, bet taigi tai nenormalu. Ar tai normalu? Nežinau, ar kam nors normalu eiti, duoti snukį, nes bloga nuotaika. Taip, su mumis tai atsitinka, o dieve, man aš irgi mokėjau pykti labai. Užsispyręs, galėjau vaikystį darydavau už posus, mėnesį nekalbėdavau su tėvais, pažiūrėjau, iš vis nekalbėdavau. Ir viskas. Nu, bet tai yra nu, kvaila. Mes suaugę žmonės, mes turim domėtis. Ypatingai tom, kas liečia mūsų gyvenimą, kas įtakoja mūsų gyvenimą. Nes tai, kai mes skūsimės ir sakysime, kad tai neįmanoma, tai tai mūsų niekur nenuves. Ir pagalvokite, tai dabar kas nors paneiks man, kad skirtumas didžiulis, kai aš esu laimingas taip toliau ir kai aš esu pilnas tulžies. Mane tai žaloja, svarbiausia mane. Be abejo, aš noriu kitą biškį pažaloti, kad papykti, ko čia žiūri. Senai gėlės davanoji, manęs nemyli, kiek galima. Vyras, aišku, pasako, aš tu sakė, kad tave myliu prieš 15 metų. Negi to negana. Aš dar ne 8 kovo. Nu, patogi, aišku, patogi pozicija vyram, aš žinau, šitas pusės irgi viską gerai. Taigi, bet sutikite, tai yra didžiulis skirtumas.